Jebra, galite visi numesti smilą rimtą čia, tiesiog rimtą smilą pas mus vėlgi čia yra veikėjas, tai yra inspektorius, vaikų auditorijų inspektorius. Tai vaidinkit visiškai nekaltučius, vaikučius, numeskit tiesiog smilą, nes šitas inspektorius dėdė pavojingas yra. Jis renka informaciją apie streamerius, youtuberius, jis žino jų amžių, auditoriją, viską, jis dabar ateina tiesiog dalinasi statistiką. Jam patinka mažų vaikų auditorijos, tai atsargiai, dabar vaidinkit neutralius, visiškai chill, numeskit chill smilą, atsargiai šitas veikėjas rimtai pavojingas, jo vardas yra ir mine, ir build, atsargiai, aš dabar jam duodu pailsėt biškį, bet... Rimtai, šitie informacijos skleidėjai, jie labai chujovus gyvenimus turi, jie labai dirba silpnus darbus ar ką, jie renka statistiką, vaikšto per kanalus, kurie jiem nepatinka, žiūri juos, ten klausinėja amžiaus, po to eina į kitus streamerius, pisa jam protą, pastatė ten toks amžius, toks anoks. Sorry, tiesiog pasakysiu sorry, liūdnas jūsų gyvenimas, čia jų mažai moka, gal iš vis nemoka, kad jum čiulba kažkas iš vis abejojo, tai man užuojauta, bet sėkmės, dabar atsipuskit. Viena va... Atsipūskim, bet dabar čia mums reikia tiesiog ramios pauzės, mums reikia ramios pauzės, smilas, neutralus smilai. Skauštai, jobani, ekspertai, amžiaus, nu man tai pramuša kiekvieną kartą ateina. Tavo auditorija yra 12 metų. Šitas bičas net pasakė 90%, nes atmetus kitus 10%, kurie yra 13 metų, blėt. Iš kur jūs, blėt, ištraukia tuos skaičius, iš kur jūs čia žinot, blėt, iš kur jūs čia šūdą pisat protą? Ateina ir aiškina, blėt. BBHD on jūsų tos statistikos, tos informacijos. Nuo širdžiai, niekam neįdomu, tipo, visiems poko, o jeigu jūs ir vyresni, tai jūs dar labiau lohai esat. Tipo, tai prie ko jūs čia ateinat kažkokį vyresni, aiškina vaikam, kad tie vaikai, lyg jie niekad patys nebuvo vaikai, ką jiem reikia daryti, ką jiem reikia žiūrėti. Man gaila jūs, man gaila jūs. Jūs neturit reiškia jobano gyvenimo. Graudu. Ir kažkokią statistiką aš įsigalvoju, nežinau. Ačiū už donate'ą, Fauzinai, pakelia man nuotaiką. Tipo sako, nėra donate'ų. Žinok, Pacer, vat kas ir juokinga yra, kad Pacer gauno donate'ų, kas Twitch'e iš vis buvo mirtas dalykas.